Sveiki, čia Ramūnas iš Atmerk Akis, šiandien atsakysiu į klausimą, kurį uždavė Robertas. Ir Robertas klausė, 2014 metais pradedu dirbti draudimo srityje kaip grupės vadovas ir mano tikslas per 6 mėnesius surasti 15 aktyviai dirbančių žmonių. Kaip paskleisti žinutę, kad norintys dirbti kreiptųsi pas mane? Kokie būdai ir metodai geriausiai surasti man reikalingus žmonės? Taip. Draudimo srityje. Gerai, tai jeigu tu nori tų žmonių surasti, pirmiausia turi suprasti vieną labai svarbų dalyką. Žmonės, kurie to nori, jau jie ieško. Jų nereikia įtikinėti. Jiems nereikia aiškinti apie galimybės, jiems nereikia aiškinti apie kažką tokio. Klausimas toksai, kokioj komandai, su kokiais žmonėmis ir kaip jie matytų tą galimybę, jeigu jiems tai būtų prieš akis pastatyta. Taip sakant, kas tu turi tapti, kad tu tuos žmonės pritrauktum. Koks tu turi tapti? Koks tu turėtum jiems, žinai, atrodyti, kokių jie galimybių matyti ir kokį pamatytų žmogų, su kuriuo sakyti, va, su šitu žmogum norėčiau, žinai, kompaniją dirbti arba dirbti, žinai, prisijungti prie ir taip toliau. Ir kai pradėsi ne ką tu turi jiems pasakyti ir taip toliau, bet koks tu turi būti, žinai, atsipūtęs, atsipaldavęs, užsivežęs, žinai, ir taip toliau. Ir tu tą praktikuosis kiekvieną dieną, tavo ateis mintys, idėjos, sakiniai, viskas, netgi idėjos, ką daryti tiek internete, tiek kažkur kitur, ką turi sakyti, nes dabar yra ta situacija, plauk, nusispjaut, kaip aš jaučiuos, nusispjaut, kas aš esu, žinai, man reikia žinutę paskleisti ir taip toliau. Ir maždaug, hei, žinau, jo galimybė atsirado ir taip toliau, susitinka, žinai, ir pamato, kad tu, blin, čia, žinok, tikrai labai svarbu, ir taip pasimė, mato, kad tu šikiai kelnes, mato, žinai, kad tu grybą pjauni, mato, kad tu tai darai tik dėl pinigų ir taip toliau, ir to, vat, ko jie iš tikrųjų ieško, čia net nėra ir neegzistuoja. Ir niekaip neįmanoma su tavim pradėti dirbti jiems. Tai va, pirmiausiai pradėk nuo savęs, pažiūrėk, ko, jeigu aš noriu pritraukti žmonės, kaip jie norėtų iš tikrųjų, kokį, ko jie ieškotų, ne, ir aš turiu tapti tuo būtent. Ne dėl jų, bet ir aišku, žiūri, žinai, nes aš jeigu to noriu, tas man svarbu, aš noriu to tapti, aš noriu pritraukti, aš noriu būti grupės vadovas. Pradėk žiūrėti, kaip tu jausiesi grupės vadovas, su kokiu grupės vadovu pats norėtum dirbti ir tapti jo.